pratimų, pritruko truputį jėgų ir pradėjom atsipalaidavę. Tai truputį reiks sustvarkytas, kad jis šiaip gerai. Gerai pradėjom rungtynės, sekės, krito tolimi metimai. Antroji rungtynių pusėj jaunimas kovėsi iki galo, tai davė mums labai tokias įtampas. Gal šiek tiek dar atsipalaidavom ir jie mus prigavo, grįžo į rungtynės. Ir rungtynių pabaiga tikrai buvo atkakli, sunki, džiaugiamės, kad šiaip netaip laimėjom. Tačiau noriu labai pagirti jaunuolius, kad tikrai kovėsi, atidavė visą save ir padarė gerą reginį žiūrovą.